na, žinot, pirmiausia, norėčiau ne per rungtynės pradėti, bet kai žaidėjas eina gale rungtynių bėgimo tokų į metą į petardą ir atina žaidėjas visas drebas, tai ar taip galima? Visi reikia gerbti. Nesvarbu, gerai šventi, yra visas tvarkoj, bet tokie dalykai, aš galvočiau, netoleruojam, palia pat, kai sprogo petardą, jis atėjo atsėdęs drebėnamas. Jis sako, treninkai, kaip įsigandau, aš noriu ją išleisti, tai nuo to pradėti galima. Nu, tai visumo, tai šventė nebloga, atėjo daug žiūrovų. Aišku, oras tikrai buvo, kai sakot, komentuoti buvo sunku, bet žaisti to labiau, bet, žinot, galima kalbėti ir oras, ir aikštė, žinot, kaip yra, bet sąlygos geros, nu, kaip geros sąlygos lygios. Kiek mums, tiek šeimininkams. Ir mes matėm, kad šeimininkai tikrai tvarkingai gynėsi. Ir buvo ant tokios aikštės labai sunku kažką tai pakontroliuoti kamuolį. Norėjo ilgų pasų, o jie tvarkingai susirinkdavo tos, numuždavo kamuolį. Mes daug faktiškai šiandieną pirmam kelnį gal vieną progelę buvo. Pusantros progos faktiškai. Ir jie turėjo viens prie vieną išėjimas ir labai gerą turėjo progą. Negalim pasakyti, mes dominavom visiškai, žinot, kaip yra. Jie gynėsi, o darė kontratakas labai tvarkingai. Lygiai taip pat antrame kelinyje irgi porą kontratako tokių tikrai vyrai malačiai ir žaidė dešimtyse, buvo sunku išėjo, bet, nu, kaip, aišku, sunku kažką tai pasakyti po to rungtynių, žinot, kaip yra. Aišku, laimėjom, džiaugiamės, kad praėjome į kitą etapą, bet, aišku, norėtųsi kuo greičiau užmiršti tokias rungtynės. Pastaruoju metu Nevėžiui atkreipėm dėmesį, kad Nevėžiui įvarčius pelno ar tai gynėjai, ar tai žmonės, kurie mažiau rezultatyvūs. Ir šiandien irgi pasižymėjo Deividas Mikalauskas. Na, žinot, jau pastebėjau, kad tai jau eilę metų pas mus tie lyderiai yra, kurie pirmo lygoje muša, užpernai ar pernai, kaip simnų Kugys, Sugiežna, primušė virš 30 įvarčių, tai čia yra ženklas. Jeigu treneris tikrai seka varžovą, analizuoja varžovą, automatiškai jos ir prieš yra jų aktyvesnė. Ne taip kaip. O šiam įmušėm įvartį, aišku, Varnikas gal su sveikatos biski tą momentę suklydo vaikas, bet visose rungtynėse mes matėm, kad jis tvarkingai laikė, ant išėjimo labai tvarkingus kamuolius surinkdavo, tai klaidų tokių nepadarė, išskyrus tą vieną klaidą, tą lemiamą. Klaida, bet taip visumoji tikrai. O kad gynėjai muša, tai džiugu, kad muša gynėjai, svarbiausia, kad įmuša. O vis tiek matėm, ir Kugys šiandien toks pasivesnis buvo, ir paskui reikėjo, aš aretą ieždą nenorėjau visai leisti, bet reikėjo mesti aikštę. Kažkaip vis tiek jisai yra patyręs, yra žaidėjas, yra kažką, tai irgi svarbiausia, kad įmušim. Na ir visą laiką klausime apie tolimesnius tikslus, aišku, daug kas priklausys turbūt ir nuo burtų. Tai kaip visur, pažiūrėkime, paimkime ir mūsų Lietuvos klubai šiame tai žaidžia Europos taurėse. Ir tikrai pasakyčiau, kad nepasisekė su burtais. Ir čia lygiai taip pat, nu, žinot, reikia toli nežiūrėti. Dabar man tikslas yra užbaigti čempionatą pirmą ratą, yra tikslas, sėkmingai. Ir laukia ten labai karštos rungtynės. O ten dvi išvykos, labai rimtos išvykos, kur pernai mes dabar važiuosim į Alytų, kur mes rungtynės pralaimėjome, žinot, kaip yra. Mes žinom, koks Alytaus yra fanas, Dzūkų tankai, labai aktyviai palaiko, taip kad tai motyvuoja komandą, taip kad, aišku, dar mes nežinome, kuo sustiprės Dainava, nes atsidaro langas 27, mes žaidžiam 30. Taip kad tai kažką tai pasakyti, bet žinau, kad laukia labai sunkios rungtynės. Ir, o po to, po trijų dienų jau važiuojam į Jonavą, lygi derbis, sakt, rajono derbis, žinot, kaip įvizuojant, būna sunku. Aišku, mums gali kas išmušti, aš pasakysiu, mums gali išmušti, mes čia per 18 dienų sužaisim 6 rungtynės. Labai daug rungtynių. Labai daug rungtynių yra ir atsarginių solas neilgas, pagrindinis krūvis tenka tiem vietiniam žaidėjam. Aš tikrai galiu suprasti, kad vienas rungtynės gali suloš geriau. Dabar ant prie tokio oro išlaikyti, kas trečias dieną 6 rungtynės yra labai nelengva. Bet matėm šiam rungtynės, kad aš tikrai norėjau pataupyti kai kurios žaidėjus, bet neišėjo, reikėjo mesti aikštę, nu, ką darysi. Nu, reikėjo dabar tik, mano klausimas yra, kaip juos atstatyti ir pamotyvuoti, kad išėtume artimiausias rungtynės ir duotume kovą ir, aišku, norėtųsi teigiamai, norėtųsi už pernai metus atsirevanšuoti, na, bet kamuolys apvalus.